yra pasakęs. It's to the glory of God when his people are fully alive. Tai yra šlovė Dievui, kai Dievo žmonės yra pilnai gyvi. Think about your own children. Pagalvokite apie savo vaikus. What do you want your children to do? Ką jūs norite, kad jūsų vaikai darytų? To sit there and not be motivated. Tiesiog čia sėdėti ir nemotivuoti. You love it when they are alive. Jums patinka, kai jie yra gyvybingi. When they eat, when they sleep, when they play, when they study. Kai jie valgo, kai jie miega, kai jie žaidžia, kai jie mokosi. But it's so hard to be alive. Tačiau taip sunku būti gyvais. There's darkness all over this world. Nes šį pasaulį gaubia tamsa. You have a neighbor that wants to gobble you up. Šalia tavęs gyvena kaimynas, kuris nori tave tau pakenkti. A neighbor that disturbs the whole world, Europe as well as in America. Ir iš tiesų turite kaimyną, dėl kurio nerimauja visa Europa. There are economic issues, social issues. Ir taip pat susidurite su ekonominiais ir socialiniais iššūkiais. Let's not deny the problems. Ir nereikia neigti problemų. But let's not dwell on the problems. Tačiau svarbu nepasilikti tose problemose. Let's take a look at Psalm 27. Ir pažvelkime drauge į 27 psalmą. The psalmist helps us to orient ourselves toward life. Ir psalmininkas jis padeda nukreipti mūsų žvilgsnius į link gyvenimo. Notice as to how he begins Psalm 27. Pažvelkime, kaip jis pradeda 27 psalmą. The Lord is my light and my salvation. Viešpats yra mano šviesa ir mano išgelbėjimas. Whom shall I fear? Ko man bijoti? The Lord is the stronghold of my life. Of whom shall I be afraid? Viešpats yra mano stiprybė, prieš ką man drebėti? Then he continues, when evil men come against me, I will not be afraid. Ir tada jis tęsia, kai nedoras žmogus bus mano kelyje, aš nebijosiu. How do we begin our relationship with God? Kaip mes pradedame savo bendrystę su Dievu? By questioning him? Užduodami jam klausimus? By talking about ourselves? Kalbėdami apie save? John Calvin said it beautifully. Jonas Kalvinas yra pasakęs labai gerą frazę. He said, when we have looked at the face of God, we are able to look at ourselves. Jis sako, kai mes pažvelgime į Dievo veidą, tik tada galime pažvelgti į save. What do we do most of the time? Ką darome mes didžiąją laiko dalį? We look at ourselves. Mes žvelgiame į save. We talk about ourselves. Mes kalbame apie save. And we don't want to be healed. Ir mes nenorime būti išgydyti. Because when we are healed, we have nothing to talk about. Nes kai mes būsim išgydyti, nebeturėsim apie ką kalbėti. What we are thriving on is really misery. Iš tiesų, tai taip nekinga. The psalmist begins with positive affirmation. Ir psalmininkas pradeda nuo tokio pozityvaus įsitikinimo. Think about these words. Tik pagalvokite apie šiuos žodžius. The Lord is my light. Viešpats yra mano šviesa. And my salvation. Ir mano išgelbėjimas. And my stronghold. Ir mano stiprybė. These are rich images. Tai yra labai turtingi vaizdiniai. Don't rush over them. Ir neprabėkit paviršutiniškai per juos. Eat these images. Tiesiog mėgaukitės, mastykit. Drink these images. Valgykit juos, gerkite juos. Tegu jie tampa jūsų esybės dalimi. So that every day you can start with these words. The Lord is my light, my salvation, my stronghold. Kad kiekvieną dieną jūs galėtumėt pradėti tais žodžiais ir tuo įsitikinimu. Viešpats yra mano šviesa, mano išgelbėjimas, mano stiprybė. A little bit later in the text he says, the Lord is my help and my salvation. Ir vėliau šioje psalmėje jis sako, Viešpats yra mano pagalba ir mano išgelbėjimas. There are four words here. Yra keturi žodžiai čia. Light, salvation, strength, help. Šviesa, išgelbėjimas, stiprybė help. Ir pagalba. And then salvation is used twice. Ir išgelbėjimas pavartojamas du kartus. What does it mean that God is our salvation?
Kągi reiškia, kad Dievas yra mūsų išgelbėjimas? That you're saved. Kad tu esi išgelbėtas. That your sins are forgiven. Kad tavo nuodėmės atleistos. That you go to heaven. Kad tu eini į dangų. Yes. Taip. But there's something much more important. Tačiau yra dar svarbesni dalykai. You have a savior. Tu turi gelbėtoją. You have a God who is your savior. Tu turi Dievą, kuris yra tavo gelbėtojas. He is the one who is with you. Jis, būtent jis yra su tavimi. And he's asking you to relate to him. Ir jis kviečia tave į bendrystę su juo. To come to know him. Kad tu ateitum ir pažintum jį. Many of us talk about God, but we don't know God. Daugelis iš mūsų kalbame apie Dievą, bet mes nepažįstame Dievą. It's time for us to listen to God, so we have something to say to him. Atėjo laikas daugiau įsiklausyti į Dievą, kad mes turėtumėm jam ką pasakyti. Stop talking about yourself. Baikit kalbėti apie save. Life is dark. Gyvenimas yra tamsus. It's miserable. Ir sunkus. I don't have the time to talk about all the things that I have experienced on Monday just coming to Vilnius. Ir aš dabar nepradėsiu jums pasakoti, kokių dalykų teko išgyventi šį pirmadienį keliaujant į Vilnių. Whenever you travel, you're subject to the vagaries of airlines. Ir iš tiesų, kai tu keliauji, tau nuolat tenka susidurti su oro linijų įvairiausiais dalykais. You say, I would love to travel. Galbūt sakai, o, aš taip norėčiau keliauti. But to travel for me means a lot of preparation. Bet man kelionė, tai reiškia, kad reikės daug pasiruošti. So that I can come to you well prepared. Kad aš galėčiau pas jūs atvykti gerai pasiruošęs. So it is just not fun. Tai nėra tik tai šiaip smagumas. But it's great to be used by the Lord Jesus Christ. Tačiau nuostabu būti naudojamam Dievui. And I can say honestly, I've learned gradually over lifetime that God is my light. He is my salvation. He is my strength. He is my help. Ir iš tiesų labai nuoširdžiai galiu jums pasakyti, kad savo gyvenimo eigoje aš tikrai patyriau ir išgyvenau tai, kad Dievas yra mano šviesa, išgelbėjimas, mano stiprybė ir mano pagalba. Do I have questions of God? Ar man dar vis kyla klausimų apie Dievą? Many. Daug. Think back a couple of psalms earlier. Psalm 22. Jei sugrįžtume į ankstesnę psalmę, 22. My God, why have you abandoned me? Mano Dieve, kodėl tu mane apleidai? And the psalmist wrestles with God. Ir čia psalmininkas, jis tarsi kovoja, grumėsi su Dievu. This is the life of faith. Toks yra tikėjimo gyvenimas. To have a relationship with God. Turėti ryšį su Dievu. And ask questions of him. Ir užduoti klausimus apie jį. When you see that he answers the questions, you have a certainty. Ir kai tu manai, pamatai, kad Dievas atsako į tavo klausimus, tu turi užtikrintumą. So what do we read in the next psalm, Psalm 23? Ir apie ką mes ir skaitome 23 psalmėje. The Lord is my shepherd. Viešpats yra mano ganytojas. Very soon we'll be reading about seeking the face of God. But what do we read in Psalm 24? Netrukus mes skaitysime apie Dievo veido ieškojimą, bet apie ką jis skaitome 24 psalmėje. This is the generation of those who seek your face, O God. Kad tai yra karta, kuri ieško Viešpaties veido. Now, when you look in a mirror and you look at your own face, would you please keep in mind that there is another face that wants to show you that you're not alone. Ir kai jūs žvelgite į veidrodį, matote savo veidą, atminkite, kad yra dar vienas veidas, kuris nori jums pasakyti, tu nesi vienas. It's a face of God. Tai yra Dievo veidas. God doesn't have a face. Dievas iš tiesų neturi veido. But he wants to relate to you. Tačiau jis nori turėti ryšį su tavimi. And he knows the difficulties you will be facing during the day. Ir jis tikrai žino iššūkius, su kuriais tau teks susidurti tą dieną. And he says, I'm your shepherd. Ir jis sako, aš esu tavo ganytojas, aš esu tavo šviesa, I'm your salvation. Aš esu tavo išgelbėjimas, aš esu tavo stiprybė, tavo pagalba. And so the psalmist has this confidence with which he comes to God in his life. Ir psalmininkas, jis turi tą užtikrintumą Dievu, kai jis žvelgia į Dievą ir į gyvenimą. The psalmist says then in verse 9,
Ir devintoje eilutėje skaitome. And notice the tension. Ir atkreipkite dėmesį, kad čia yra tam tikra įtampa. Don't hide your face from me. Neslėpk savo veido nuo manęs. Do not turn your servant away in anger. Neatstumk rūstybėje savo tarno. You have been my helper. Tu esi mano pagalba. Do not reject or forsake me. Neatmesk ir nepalik manęs. O God, my Savior. Mano išgelbėjimo Dieve. Do you hear the difference? Ar girdite skirtumą? In the beginning, confidence. Pradžioje skamba toks užtikrintumas. In the middle of the psalm, Lord, I am needy. Help me now. O viduryje psalmės mes išgirstame, kad jis šaukėsi Dievo pagalbos. Jam reikia Dievo pagalbos. Padėk man. But in between the opening and the middle, we have verse 4. Ir tarp pradžios ir vidurio mes turime taip pat ketvirtą eilutę. One thing I ask of the Lord. Vieno dalyko prašau viešpatie. This is what I seek. Ir to vieno trokštų. No, let's stop here for a second. Stabtelkim trumpam čia. How many things do you want from God? Kiek dalykų tu nori iš Dievo? Health. Sveikatos. Wealth. Turtų. Security in home. Saugumo namuose. Food. Maisto. Medical care. Medicinos aptarnavimo. We have many needs. Mes iš tiesų turim daug poreikių. But notice what the psalmist is saying. Tačiau atkreipkime dėmesį, ką psalmininkas sako. One thing I need. Vieno dalyko And man this reikia. Is the central element of the Christian faith. Ir tai yra centrinė dalis krikščionio gyvenimo. And that is the presence of God. Ir tai yra Dievo artumas. Notice as to how he expresses that. Pažvelkime, kaip jis tai išreiškia. That I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Kad galėčiau gyventi viešpatės namuose per visas savo gyvenimo dienas. To gaze upon the beauty of the Lord. Stebėti viešpatės grožį. And to seek him in his temple. Ir ieškoti jo šventykloje. What does he want? Ko jis nori? To see the face of God. Jis nori matyti Dievo veidą. To know that God is there. Ir žinoti, kad Dievas tikrai yra čia. And that he is there with his resources. Ir kad Dievas yra čia su visais savo resursais. That he is able to deal with our needs. Kad jis yra gabus atsakyti į visus mūsų poreikius. We may need to wait. Galbūt mums reikia palaukti. But he is there. Tačiau jis yra čia. And so the psalmist begins with his confidence. Taigi psalme prasideda tuo užtikrintumu. I will not be afraid. Kad aš nebijosiu. In other words, I will not dwell on the enemy that is to the east side of Lithuania. Kitaip tariant, aš tikrai nemedituosiu ir nemastysiu apie tai, koks baisus kaimynas rytinėje pašonėje. In another month or so I'm going to be in Ukraine. Po kelių mėnesių aš vyksiu į Ukrainą. And I nearly said Ukraine because Ukraine does have an enemy on the east side. Ir aš vos nepasakiau Ukraina, nes Ukraina iš tiesų turi didžiulį priešą rytinėje pusėje. And this enemy is not a bear. Ir tas priešas nėra meška. It is a dragon. Tai drakon. With a long tail. Su didžiulė uodega. It's disturbing Europe, it's disturbing America, it's disturbing the world. Ir jis kelia sumaištį Europoje, Amerikoje ir visame pasaulyje. We will not be afraid. Tačiau mes nebijosime. Yes, it's possible that it can be war. Taip gali būti karas. But we will not be afraid. Tačiau mes nebijosime. Because this is what we seek. Nes mes ieškome. To know God. Siekiame pažinti Dievą. To get to know him as our God. Siekiame pažinti jį kaip Dievą. As our Father in heaven. Kaip mūsų dangiškąjį Tėvą. As the Father of the Lord Jesus Christ. Kaip Jėzaus Kristaus Tėvą. And as the Holy Spirit. Ir kaip Šventąją Dvasią. One God. Vienas Dievas. Three persons. Trys asmenys. Think about these words again. Dar kartą pamąstykite apie tai. Light. Šviesa speaks clearly of the Father and the Lord Jesus Christ, himself, the light of the world. Šviesa aiškiai kalba apie Sūnų ir Tėvą. Salvation, all three persons of the Trinity. Išgelbėjimas visi trys trejybės asmenys. Then we come to the word strength.
Tada prieiname prie žodžio stiprybė. We think about the Holy Spirit. Mes mąstome apie Šventąją Dvasią. A little bit later, God is our helper. Vėliau Dievas yra mūsų pagalba. Again the Holy Spirit. Ir vėl Šventoji Dvasia. In other words, we have a God who's three in one. Kitaip tariant, mes turim Dievą, kuris yra trys viename. And each person of the Trinity wants to be known by you. Ir kiekvienas trejybės asmuo nori, kad tu pažintum juos. To get to know the Father. Kad tu pažintum Tėvą. The Father of the Lord Jesus Christ. Jėzaus Kristaus Tėvą. Who is also our Father because we are in Jesus Christ. Kuris taip pat yra ir mūsų Tėvas, nes mes esame Jėzuje Kristuje. To get to know the Lord Jesus Christ and to see the face of Jesus Christ. Kad mes pažintumėm Jėzų Kristų ir matytumėm jo veidą. To experience the power of the Holy Spirit. Kad mes išgyventumėm, patirtumėm Šventosios Dvasios jėgą. This is what we seek. Štai ko mes ieškome. To seek the face of God. Ieškome Dievo veido. And the psalmist continues. Ir psalmininkas tęsia. I want to gaze on his beauty. Aš noriu gėrėtis jo grožiu. You know what happens with beauty? Žinote, kas nutinka su grožiu? With anything beautiful, there's something that will be more beautiful. Taip yra, kad jeigu kažkas yra gražu, vadinas, gali būti dar gražiau. And more, and more, and more. Ir dar, ir dar, ir dar. Our whole lifetime we are looking for beauty. Visą savo gyvenimą mes ieškome grožio. We want to make that our own. Ir mes norime, kad tai būtų mūsų. The best food. Geriausias maistas. The best drink. Geriausias gėrimas. The finest clothes. Gražiausi rūbai. Etc., etc. Ir taip toliau, ir taip toliau. But the psalmist says, no, I want to see the beauty of the Lord. Tačiau psalmininkas sako, ne, aš noriu pamatyti Dievo grožį. In other words, why would you spend your life looking for beauty that will be exchanged for other beauty that will be exchanged for other beauty? Kitaip tariant, kodėl visą gyvenimą praleisti vis siekiant kažkokio grožio, kuris vis už kurį dar yra kažkas gražesnio? Our Trinitarian God is there to take care of all of your and my needs. Mūsų Dievas, kuris yra trejybė, yra čia tam, kad atsakytų į visus mūsų poreikius. But he wants you to know him. Tačiau jis nori, kad tu pažintum jį. In other words, don't just go to him whenever you need some kind of medical attention or some kind of financial attention. Tai reiškia, kad na, neikite pas Dievą tik tai tada, kai jums reikia kažkokios pagalbos, medicininės ar finansinės. I want to make the distinction in English that we should seek God and not the goodies. Ir angliškai labai gražiai žodžių žaismas, kai pasikeičia tik viena raidė, bet iš esmės pakeičia visą esmę, kad ieškoti Dievo, o ne daiktų. The psalmist has his priorities straight. Ir šventasis raštas labai aiškiai rodo, kad tai turi būti prioritetas. He has come to know his God. Reikia pažinti Dievą. And he knows that God will take care of him. Ir psalmininkas žino, kad Dievas juo pasirūpins. Notice in verse 5. Penktoje eilutėje. For in the day of trouble, he will keep me safe in his dwelling. Nes nelaimės dieną jis paslėps mane savo palapinėje. He will hide me in the shelter of his tabernacle and set me high upon a rock. Savo buveinę slaptoje vietoje ir ant uolos pastatys mane. When we pay attention to this language of dwelling with God. Kada tu atidžiai įsiklausai į tuos žodžius, reiškia būti, gyventi viešpatyje. We are opening the book of Psalms. Mes atverčiame psalmių knygą. And can go from text to text. Ir galime keliauti iš vieno teksto į kitą. Where you will find similar images. Kur tu atrasi vis tuos pačius vaizdinius. Similar desires. Tuos pačius troškimus. These people have prayed for a thousand years. Tie žmonės meldėsi tūkstantį metų. And they have come to know God. Ir jie pažino viešpatį. And then the Lord Jesus Christ comes to this earth. Ir tada viešpats Jėzus Kristus ateina į šitą žemę. And he speaks of God as Father. Ir tada jis kalba apie Dievą kaip dangiškąjį tėvą. For Jesus the Father has to be his light. Jėzui Tėvas turi būti jo šviesa. Has to be his salvation. Turi būti jo išgelbėjimas. Has to be the strength. Jo jėga. Because he came as a baby. Nes jis atėjo kaip kūdikis. He was martyred.
Jis buvo nužudytas. Died. Mirė. And it seems as if that is the end of the God story. Ir atrodo, kad čia ir baigėsi Dievo pasakojimas, istorija. But how did Jesus live? Tačiau kaip Jėzus gyveno? He trusted in the Father. Jis pasitikėjo Tėvu. He trusted the Holy Spirit. Jis pasitikėjo Šventąja Dvasia. While he was alone and abandoned, he was not alone and abandoned. Tuo metu, kai jis buvo vienišas ir apleistas, jis nebuvo vienišas ir apleistas. If there's one thing that Jesus taught us, is not just to be saved. Ko mus išmokė Jėzus ne tik tai, kad mes būsime išgelbėti. But to find a savior. Tačiau, kad mes atrastumėm gelbėtoją. Jesus spoke about the Father. Jėzus kalbėjo apie Tėvą. Our Father who art in heaven. Tėve mūsų, kuris esi danguje. Thy kingdom come. Te ateina tavo karalystė. Thy will be done. Te tavo, on te earth, visie tavo valia. As it is in heaven. Danguje, kaip, žemėje, kaip ir danguje. This is the way he walked with the Father. Taip jis ėjo kartu su Tėvu. Even to the point of death. Ir jis ėjo su juo iki pat mirties. Yes, he cried in the Garden of Gethsemane. Taip jisai verkė Getsemanės sode. But in a sense, there was no fear as he went to Calvary. Tačiau tame nebuvo baimės, kai jis ėjo Kalvarijos. This goes back to an ancient promise. Nes mes skaitome apie tai, apie pažadą, kuris skambėjo anksčiau. A promise that's found again and again in the book of Psalms. Ir pažadas, kurį mes atrandame ne kartą psalmėse. What do we read in Psalm 23? Kągi mes skaitome 23 psalmėje. The Lord is my shepherd. Viešpats yra mano ganytojas. I shall not want. Aš nebijosiu. You have the provisions of the shepherd. Tu turi, ganytojas rūpinasi tavimi. And there is a banquet that is being spread in the presence of the enemies. Ir yra paruoštas po to stalas priešo akivaizdoje. And the psalmist says, when I go through a dark valley, I will not be afraid. Ir tada psalmininkas sako, net jeigu eičiau per mirties šešėlio slėnį, aš nebijosiu. Do you hear the language? Ar jūs girdite kalbą? Does it sound like Psalm 27? Kuri skamba ta pati mintis ir žodžiai 27 psalmėje. I encourage you to become a student of the book of Psalms. Aš drąsinu jūs atidžiai studijuoti psalmių knygą. Jesus loved the psalms. Jėzui patiko psalmės. He walked in the psalms. Jis vaikščiojo jose. He lived the psalms. Jis gyveno psalmėse. And these images are powerful. Ir tie vaizdiniai yra labai stiprus. At the end of this message, I'll have some images from the book of John that Jesus uses. Ir baigdamas, kai baigsiu jau savo pamokslą, pasidalinsiu su jumis tais vaizdiniais, kuriuos išsako Jėzus Jono Evangelijoje. Some of you read the Bible. Kai kurie iš jūsų skaitote Bibliją. Wonderful. Nuostabu. Some of you memorize verses. Kai kurie iš jūsų mokotės Biblijos eilutės atmintinai. Nuostabu. But I'm going to ask you to do one more thing. Tačiau noriu paprašyti dar vieną dalyką. To pay attention to the language of the Psalms. Atkreipti dėmesį į psalmėse išsakomus žodžius, kalbą. The images. Vaizdinius. Get to know your God through those images. Siekite pažinti Dievą per tuos įvaizdžius. Let's come back again to Psalm 23. Ir sugrįžkime į 23 psalmę. Ah, goodness and love will pursue me all the days of my life. Tikrai gerumas ir gailestingumas lydės mane per visas mano gyvenimo dienas. And I will dwell in the house of the Lord for length of days. Aš gyvensiu Viešpaties namuose per amžius. That's the concern of our psalmist in Psalm 27. Tą patį rūpestį, troškimą mes matome 27 psalmėje. Lord, I want to dwell in your house. Viešpatie, aš noriu gyventi tavo namuose. But notice the other thing. Ir atkreipkite dar. Goodness and faithfulness will pursue you, run after you. Kad gerumas, Dievo gerumas, jis tiesiog seks iš paskui tavęs. In other words, if I can just demonstrate it like this, I'm galėčiau pademonstruoti, aš žengiau žemyn. The cord follows me. Ir šitas laidas eina iš paskos. And as long as the cord follows me, I know that you can hear me. Ir tol, kol šitas laidas eis kartu su manimi, aš žinau, kad jūs vis dar mane girdite. The psalmist says, goodness, God's goodness, love, faithfulness, God's love and faithfulness.
will pursue me, will run after me all the days of my life. Ir psalmininkas sako, kad Dievo gerumas, ištikimybė, jie seks paskui mane visas mano gyvenimo dienas. The psalmist knows that if he can have a relationship with God, all these things will be taken care of. Ir psalmininkas žino, kad jeigu tik jis turės santykį ir ryšį su Dievu, visi šitie dalykai, jie seks paskui jį. Now would you take a look at verse 13? Pažvelkime į 13 eilutę. We are already going ahead of the story and we'll come back. Ir aš netrukus grįšiu. What does the psalmist say here? Ir ką mes 13 eilutėje skaitome? Show me your goodness. Parodyk savo gerumą. In the land of the living. Gyvųjų šalyje. What is the psalmist saying? Kągi čia psalmininkas sako? While I'm still alive. Kad dar tol, kol aš esu gyvas. Let me see your goodness. Leisk man pamatyti tavo gerumą. First God. Pirmiausia Dievas. And then his goodness. Ir tada jo gerumas. Do you see? Ar pastebite tai? Observe then as how these psalms are all kind of psalms, different psalms, composed at different times, but they are knit together. Ir iš tiesų, psalmės, nors ir parašytos skirtingais laikais, jos visos tobulai sudera. The psalmist then is confident of God. Ir psalmininkas jis užtikrintas Dievu. Who is God? Kas yra Dievas? He is my light. Jis yra mano šviesa, my salvation, mano išgelbėjimas, my strength, mano stiprybė, my help, mano pagalba. He is not afraid. Ir jis nebijo. Rather, he comes to God and says, I want to see more of you. Ir tada jis ateina prie Dievo ir sako, aš noriu dar daugiau pamatyti. And my brothers and sisters, we have received such a revelation in Old and New Testament of who God is. Ir broliai ir sesės, mes iš tiesų gavome tokį nuostabų apreiškimą iš Senojo ir Naujojo Testamento, kas yra Dievas. We spend so much time trying to find out who we are. Labai daug jų laiko mes skiriame tam, kad atrastumėm, kas mes esame. We text. Mes rašome. And we don't get the text back. Bet negauname atgal. We become afraid. Mes bijame. Does he or she still like me? Ir kai nusinčiame žinutę ir negauname atgal, sunerimstama, gal jau aš nebepatinku jam ar jai. Are you an animal? Ar aš gyvūnas? That needs to be stimulated by an external stimulation? Kuriam reikalingi kažkokie išoriniai dirgikliai, stimulai? You are who you are. Tu esi tas, kas tu esi. Apart from what people may say or feel. Nepriklausomai nuo to, ką žmonės mato apie tave, ar sako, ar jaučia. You are in the hands of God. Tu esi Dievo rankose. We have to return back to the center of our faith. Mums reikia sugrįžti į savo tikėjimo esmę, centrą. So when we look at God, there's a desire to know more of him. Taigi, kai mes žvelgiame į Dievą, kyla dar didesnis noras dar daugiau jį pažinti. Do you know what it is when you have a good meal? Žinote, kas nutinka, kai mes gerai pavalgome? You want to eat more. Tu nori dar. And more. Ir dar. And more. Ir dar. Until you cannot eat anymore. Ir iki tos akimirkos, kai jau nebegali daugiau prikimšti į save. So it is not with God. Bet taip nėra su Dievu. You can see more of him, relate more to him, and you will never get tired. Nes tu gali vis daugiau jį pažinti, vis daugiau jo pamatyti, ir tu nuo to nepavargsti ir nepersivalgai. The Westminster Shorter Catechism says it beautifully. Ir Westminsterio trumpame katekizme labai nuostabiai tai parašyta. What is the purpose of man? Koks žmogaus tikslas? To glorify God. Šlovinti Dievą. And to enjoy him forever. Ir džiaugtis juo per amžius. Let me tell you a secret. Išduosiu jums paslaptį. My wife and I have been married nearly 52 years. Mes su žmona esam santuokoje jau beveik 52 metus. We have been able to delight ourselves in one another. Ir iš tiesų mes turėjom nuostabią galimybę gerėtis, grožėtis vienas kitu. But she is not perfect. Tačiau ji nėra tobula. And I'm not perfect. Ir aš nesu tobulas. So we disappoint one another. Taigi mes nuviliame vienas kitą. But when we delight ourselves in God, we will not be disappointed. Tačiau kai mes gėrimės Viešpačiu, mes niekada nenusivilsim. Why? Kodėl? Because God relates to both the husband and the wife.
Todėl, kad Dievas, jis turi ryšį su abiejais, vyru ir moterim. In a sense, it resembles a little bit of the Trinity, very poorly, in that there are three persons involved in a marriage. Ir šitie trejopi tokie santykiai labai, labai menkai, bet vis tik atspindi trejybę. Dievas, vyras ir žmona. God, Dievas, husband and wife. Vyras ir žmona. So in other words, where do I get my strength from? Taigi, iš kur aš galiu atrasti tų jėgų? From my wife? Iš žmonos? Ne. Does she get her strength from me? Ar ji gauna savo jėgų iš manęs? Ne. It's God. Tai Dievas. That helps us in our marital relationship. Ir tai mums labai padeda mūsų santokinėme gyvenime. I get frustrated with my wife and she does with me. Taip jau atsitinka, kad mane nuvilia mano žmona, o aš ją. But God does not frustrate. Tačiau Dievas niekada nenuvilia. So all too often we have wrong expectations of our spouses. Taigi per labai dažnai mes turime tiesiog neteisingus lūkesčius savo sutuoktinio atžvilgiu. The first part of this psalm helps us to orient ourselves. Ir pirmoji dalis šios psalmės padeda mums teisingai nukreipti savo žvilgsnį, savo mąstymą. Get to know God. Mums reikia pažinti Dievą. Now look at verse 7. Pažvelkime į 7. There is a shift. Čia yra toks pasikeitimas. Now the psalmist comes with petitions. Ir dabar psalmininkas ateina su užtarimais. Listen to my prayer, O God. Viešpatie, išgirs mano balsą. When I call, O Lord, be merciful to me and answer me. Kai šaukiuosi, pasigailėk manęs ir išklausyk mane. The psalmist has had his bad day. Psalmininkas išgyveno blogą dieną. But what does he do on a bad day? Tačiau ką jis daro tą blogą dieną? Look at verse 8. Pažvelkite į 8 eilutę. My heart says, seek God. Mano širdis sako, ieškok Dievo. In other words, there's a consistency. Čia pastebime tokį nuoseklumą. He has sought God in the past. Jis yra ieškojęs Dievo praeityje. Now he seeks God afresh. Ir dabar ieško šviežiai Dievo. Then he petitions. Ir tada jisai meldžiasi. Don't turn your servant away. Neatstumk rūstybėje savo tarno. You have been my helper. Tu esi buvęs mano pagalba. You have been my salvation. Tu esi buvęs mano išgelbėjimas. In other words, the psalmist reminds God of the relationship that he has had with God. Psalmininkas tarsi primena Dievui tos santykius, kurie jie yra turėję anksčiau. Now, very importantly, would you take a look at verse 10? Labai svarbu, pažvelkime į 10 eilutę. Though my father and mother forsake me, nors mano tėvas ir motina paliktų mane, the Lord will receive me. Tačiau Viešpats mane priims. Teach me your way, O Lord. Viešpatie, pamokyk mane savo kelią. Lead me in a straight path. Ir vesk mane tikrų takų. Because of my oppressors. Dėl mano priešų. Let's stop here. Stabtelkim čia. Father and mother may disappoint. Tėtis ir mama gali nuvilti. Add to this, husband or wife. Ir taip pat vyras ar žmona. We disappoint one another. Mes vieni kitus nuvilėm. What about parents and children? O kaip apie tėvų ir vaikų santykį? Same thing. Tas pats. In other words, with all of our social changes and tumult, many people have experienced that people are not reliable. Ir paprastai tariant, visose socialiniuose santykiuose mes galim pamatyti, kad žmonės nėra patikimi. Yes, even Christians are not reliable. Netgi krikščionis nėra patikimi. The psalmist says, but the Lord will not abandon me. Tačiau psalmininkas sako, kad Viešpats manęs nepaliks. He knows his God. Jis pažįsta savo Dievą. And even though things are changing, he still has confidence in his God. Ir nors dalykai keičiasi jo gyvenime, tačiau jis pasitiki Dievu. Just listen to these words from Psalm 25. Tiesiog įsiklausykite į 25 psalmės žodžius. What I'm doing is I'm reading these psalms in relationship to each other. Ką aš dabar darau, aš skaitau tas psalmes sąveikoje viena su kita. Psalm 22. 22 psalmė. My God, why have you abandoned me? Mano Dieve, kodėl tu apleidai mane?
Psalm 27 says, but God will not abandon me. Tačiau 27 psalmėje sakoma, bet Dievas manęs nepaliks. Because he's my father. Nes jis yra mano tėvas. And then we think further in terms of Psalm 25. Ir tada mes žvelgiame į 25 psalmę. Verse 8. 8 eilutė. Good and upright is the Lord. Geras ir teisus yra Viešpats. Therefore he instructs sinners in his ways. Todėl nusidėjėliams kelią parodo. Look as to what we have read already in verse 11. Teach me your way. Pažiūrėkite, ką mes jau skaitėme 11 eilutėje 27 psalmės. Viešpatie, pamokyk mane savo kelio. The psalmist desires to have the character of God. Psalmininkas trokšta turėti Dievo charakterį. And it is in that way where we begin to see where the Old Testament is preparing for the New Testament. Ir čia mes galime matyti, kaip Senasis Testamentas ruošia Naujajam Testamentui. We'll talk about that in a couple of minutes. Ir netrukus mes apie tai pakalbėsime. But what you find in the Psalms is that the psalmist all the time say, teach me, teach me, teach me, teach me. Tačiau ką nuolatos pastebėme psalmėse, kad psalmininkas nuolat prašo, mokyk mane, mokyk mane. Here is our problem. Tai yra mūsų problema. Young people learn and they are being taught. Jauni žmonės mokosi ir jie yra mokomi. But what about us as adults? O kaip mes, suaugę? Do we have the teachable spirit? Ar mes turim tą mokinio dvasę? Can we change bad habits? Ar mes galime pakeisti savo blogus įpročius? Can we become compassionate rather than angry? Ar galime mes tapti gailestingais, o vietoj to, kad esame pikti? Husbands and wives, just think about the things that irritate you about the other person. Vyrai ir žmonos, pagalvokite tiesiog, kas jūs erzina kitame jūsų sutuoktinėje. Your husband can change. Tavo vyras gali pasikeisti. For the good. Į gerą. Your wife can change for the good. Ir žmona gali pasikeisti į gerą. Why could not we change? Tačiau kodėl mes nesikeičiam? Animals change. Gyvūnai keičiasi. You can train them. Juos galima išdresiruoti. But why is it that we often are stuck in a rut and we are not able to change? O kodėl mes užstringame kažkokiuose bloguose dalykuose ir nebenorime keistis? Wisdom teaches us that we can change. Išmintis moko, kad mes galime keistis. If we have the right friends. Jeigu turime gerus draugus. Who are our friends? Kas yra mūsų draugai? The Father, the Son and the Holy Spirit. Tėvas, Sūnus ir Šventoji Dvasia. They want to empower us. Jie nori įgalinti mus. So what do we need? Ko mums reikia to? A teachable spirit. Mums reikia mokinio dvasios. So we listen to David again and again. He's saying to God, teach me, teach me, teach me. Ir įsiklausykite, kaip Dovydas sako, nuolatos, mokyk mane, mokyk mane. Read sometime Psalm 119. Paskaitykite kartais 119 psalmę. All 176 verses of that psalm. Ir visą virš 100 eilučių šitoje psalmėje. I'll give that as a challenge. Aš jums matau iššūkį. The pastor will ask later on who has followed that challenge. O pastorius vėliau išsiaiškins, kas priėmė šitą iššūkį. What does the psalmist say? O ką kaip psalmininkas ten sako? The last verse, Lord, I am like a lost sheep. Ir psalmininkas sako, Viešpatie, aš esu kaip pasiklydusi avelė. Teach me. Mokyk mane. Guide me. Nukreipk mane. Send your light to me. Atsiųsk savo šviesą. This is the spirit that we as human beings can have. Šitą dvasę mes galime turėti kaip žmonės. I may be older than most of you here. Galbūt daugelis iš jūsų. But one thing I have learned. Galbūt jūs netokie, bet vieną dalyką aš išmokau. That I'm more open to teaching today than I was when I was in my teens. Kad aš daugiau esu linkęs mokyti, negu aš buvau, kai buvau paauglys. I would love to know more about this world. Aš esu linkęs daugiau pažinti. About the sciences. Aš noriu pažinti pasaulį, noriu how pažinti everything mokslą, is put together. Kaip visi šitie dalykai dera. I would love to speak Lithuanian right now. Aš labai norėčiau kalbėti lietuviškai. If one of you can say a prayer over me, that's so that I speak perfect Lithuanian,
I will be forever grateful. Jei kas nors iš jūsų už mane melstumėtės, kad aš išmokčiau lietuvių kalbą, aš būčiau amžinai dėkingas jums. Why do we become couch potatoes? Kodėl mes tampame tinginiai sudribusiais ant sofos? That we just sit on a chair to be entertained. Nes tu sėdi ant kėdės ir nori, kad tave kažkas linksmintų. Think about who you can be in the company of this group. Tačiau jūs pagalvokite, tik tai kuo jūs galėtumėte būti šioje grupėje, šioje kompanijoje. Men and women of faith. Vyrai ir moterys, tikėjimo vyrai ir moterys. Able to help others out. Gebantis kitiems padėti. That's Christian maturity. Tai yra krikščionio branda. So if you follow Jesus Christ, we will grow more and more mature in him. Taigi jeigu mes seksime paskui Kristų, mes tapsime vis brandesni. Notice the confidence that we find in verse 13 again. Ir vėl 13 eilutėje pastebėkite tą užtikrintumą. I am still confident. Ir sako, aš tikiu. I will see the goodness of the Lord. Kad matysiu Viešpaties gerumą. In the land of the living. Gyvųjų žemėje. In other words, not only when I die. Kitaip tariant, ne tik tai, kai aš numirsiu. But in this life. Tačiau ir šiame gyvenime. I come back again to the quote of Irenaeus. Ir vėl noriu sugrįžti į citatą, Irenėjus citatą. It's to God's glory when he sees people filled with life. Kad Dievui kyla šlovė, kai žmogus gyvena pilnatvišką gyvenimą. What happens when, first of all, we begin with confidence of God? Pirmiausia, mes pradedame nuo to, kad turime pasitikėjimą Viešpačiu. We reaffirm our relationships with him. Mes tarsi patvirtiname iš naujo savo santykius su juo. And we come into difficulties. Ir mes papuolame į sunkumus. And come to him. Ir einame pas jį. Asking for his goodness. Ir prašome jo gerumo. Has not he promised his goodness? Argi jis nepažadėjo mums parodyti savo gerumą? Psalm 23, verse 6. 23 psalmė 6. Surely goodness and loving kindness will pursue me all the days of my life. Tikrai gerumas ir gailestingumas lydės mane per visas mano gyvenimo dienas. Is God good? Ar Dievas yra geras? Think about what Paul says in Romans chapter 8. Tik tai pagalvokite, ką Paulius sako Romiečiams 8 skyriuje. All things will work together for good. Kad visa išeina į gerą. So we are confident. We are confident of his goodness. Ne, ir mes esame įsitikinę Dievo gerumu. Even when we are hurting. Netgi kai mes kenčiame. Because ultimately he will show his goodness. Nes tikrai be abejonės jis parodys savo gerumą. How do I know that? Iš kur aš tai žinau? Because Jesus was raised from the dead. Nes Jėzus buvo prikeltas iš numirusių. He was dead. Jis buvo miręs. But he's alive. Tačiau jis yra gyvas. Now let's talk briefly about the Lord Jesus Christ. Ir trumpai pakalbėkime apie mūsų Viešpatį Jėzų Kristų. Listen to these words from 2 Corinthians chapter 4 verse 6. Ir paklausykite žodžių iš 2 Korintiečiams 4 skyriaus 6 eilutės. For God, who said, let light shine out of darkness, made his light shine in our hearts to give us the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. Antras Korintiečiams 4 nuo 6 eilutės. Nes tai Dievas, kuris įsakė iš tamsos nušvisti šviesai, sušvito mūsų širdise, kad suteiktų mums Dievo šlovės pažinimo šviesą Kristaus veide. The Father has shown his glory, his goodness, his love in Jesus Christ. Tėvas parodė savo šlovę, savo gerumą Sūnuje, Jėzuje Kristui. There's a glorious face of Jesus Christ. Tai yra šlovingas Kristaus veidas. Look at that face. Įsižiūrėkite į tą veidą. How can you look at that face? Kaip jūs galite įsižiūrėti į tą veidą? Read, for example, the Gospels. Skaitykite Evangelijas. The Epistles. Laiškus. Read the Old Testament. Skaitykite Senąjį Testamentą. The glorious face of Jesus Christ is shown already in the Old Testament. Šlovingas Viešpatės Jėzaus veidas matomas jau Senajame Testamente. And then it shines fully in the incarnation of the Lord Jesus Christ. Ir tada pilnatvėje atsiskleidžia, kai Jėzus Kristus tampa žmogumi. John said it beautifully.
Ir Jonas labai gražiai tai išreiškia. The word tabernacled with us. And we have seen his glory. Žodis tarsi pasistatė savo palapinę tarp mūsų. Ir mes matėme jo šlovę. Full of grace and truth. Pilnas malonės ir tiesos. Let me ask you this question. Leiskite užduoti jums klausimą. Who would you rather get to know? David or Jesus? Ką jūs su kuo labiau norėtumėt susipažinti, su Dovidu ar su Jėzumi? Do you know anything about David? Ar žinote ką nors apie Dovidą? On the one hand, he had a heart for God. Viena vertus, jo širdis patiko Dievui. On the other hand, he loved himself. Tačiau kita pusė, kad jis labai mylėjo save. How do we know? Iš kur mes tai žinome? He was often cruel, harsh. Jis labai dažnai parodė savo žiaurumą, grubumą. There was the adultery with Bathsheba. Ir jis paleistuvavo su Bathsheba. The murder of Uriah. Ir nužudė Uriją. And what is being said against the Lord Jesus Christ? Ir kas pasakyta apie Jėzų Kristų? Nothing. Nieko blogo. We see gentleness, compassion, grace, mercy, forgiveness. Mes matom jo švelnumą, malonę, gailestingumą, atleidimą. This is the Savior we have. Tokį gelbėtoją mes turime. Look at his face. Įsižiūrėkite į jo veidą. Men, let's just be honest. Vyrai, būkime nuoširdus. Are most of us easily angered, frustrated? Argi nedažnai mus suerzina, supykdo? Yes. Do I have any yeses? Ar kas nors galite patvirtinti? Our Lord did not respond like that. Tačiau mūsų viešpats, jam nereikėtų linksėti galvos. And he's come to change us. Ir jis atėjo tam, kad pakeistų mus. Ladies, you're not perfect either. Moteris, jūs taip pat netobulos. Sometimes you are just too busy trying to do what God is doing in our lives. Kartais jūs per daug užsijėmusios, kaip bitutės besidarbuojančios, kad Dievas nori daryti mūsų gyvenimą. Many times my wife is saying, well, what about this person and that person? And this person and that person. Labai dažnai mano žmona sako, vat matai, vat tas žmogus ir anas žmogus, va kokie jie. She wants to straighten everything out. Jinai nori visus ištiesinti. I tell her, honey, keep some things for God. Ir aš sakau, mieloji, palik tu ką nors ir Dievui padaryk. So we all have problems. Taigi mes visi turime problemų. Now listen to the Lord Jesus Christ. Įsiklausykime į viešpatį Jėzų Kristų. In the Gospel of John, 7 times he says, I am. Jono Evangelijoje yra, Jėzus pasako, aš esu. First, I am the bread of life. Pirmiausia, aš esu gyvenimo duona. I am the light of the world. Aš esu pasaulio šviesa. I am the door for the sheep. Aš esu avių vartai. I am the good shepherd. Aš esu gerasis ganytojas. I am the resurrection and the life. Aš esu prisikėlimas ir gyvenimas. I am the way, the truth and the life. Aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. I am the true vine. Aš esu tikrasis vynmedis. Did you notice the beginning and the end? Ar pastebėjote pradžią ir pabaigą? He is the prayer of life. Jis yra gyvenimo duona. Jis yra tikrasis so, vynmedis. What happened at the Passover, the last supper of the Lord? Kas, he blessed the bread and the wine. Ir kasgi nutiko paskutinės vakarienės metu? Jis laimino duoną ir vyną. He feeds us. Jis maitina mus. He likewise gives light to us. Jis taip pat suteikia mums šviesą. 2 times he says something about a shepherd. Du kartus jis pamini save kaip ganytoją. He is the resurrection and the life. Jis yra prisikėlimas ir gyvenimas. The way, the truth and the life. Kelias, tiesa ir gyvenimas. What do we have in Jesus Christ? Ką mes turime Jėzuje Kristuje? All that we need. Viską, ko mums reikia. We have life. Mes turime gyvenimą. We have the promise of the resurrection. Mes turime pažadą, kad prisikelsime. Dwell on these images. Ir mąstykit, gyvenkite tuose vaizdiniuose. I know that all of you watch television and there are certain shows that you just love. Ir žinau, kad jūs žiūrite televizorių ir mėgstate tam tikras pramogines laidas.
You love to be stimulated with imagination. Jums patinka, kai jūsų vaizduotė yra žadinama. But what about imagination that leads us to God? O kaip dėl vaizduotės minčių, kurie veda mus prie Where your relatives can see a change in you? Ar jūsų artimieji gali matyti pasikeitimus jumise? There's a quietness. Yra ramybė. A confidence. Pasitikėjimas. You're not pious. Tu nepasipūtęs kažką. But you are godly. Tačiau tu esi dievotas. You don't say, I pray for 10 hours a day. Tu nesakai, aš tai meldžiuosi 10 valandų per dieną. You just live. Tu tiesiog gyveni. And people can see the difference. Ir žmonės gali matyti tą skirtumą. I encourage you, read God's word. Aš drąsinu jūs skaityti Dievo žodį. See God's word. Ieškokite Dievo žodį. And see your God. Ir matykite savo Dievą. Let's pray. Pasimelskime. Father in heaven, we thank you for this time together. Brangu